Porą žodžių apie kintamosius. Šitoj programoje viskas valdosi per kintamosius. Ta prasme, visi objektai turi turėti savo kintamąjį. Ir visa esmė tai yra dviejų rūšių kintamieji. Viena grupė kintamųjų vadinasi diskretiniai. Tai yra tik dvi būsenos. 0 arba 1. Įjungta, išjungta. On, off. True, false. Taip? Tai čia diskretiniai kintamieji. Ir kita didelė grupė yra analoginiai kintamieji. Tai faktiškai yra realus skaičius. Nuo minus kažkokios reikšmės gali būti iki plius kažkokios reikšmės. Ir va čia yra pavyzdžiai tokių kintamųjų. 0, minus 10, minus 100,25, bla bla. Ir į pliusinę pusę 24, 120,23. Tiesiog keičiasi reikšmė nuo kažkiek iki kažkiek. Tai diskretiniai, tai gali būti pavyzdžiui jungikliai. Jeigu mes nueisim į burtininkų kepurę, pasirinksim switches ir vat kažkoks tai jungiklis. Taip, tai jisai turi dvi padėtis, jis turi dvi būsenas, 0 arba 1. Ir mes turim tam kintamajam priskirti, ne kintamajam, bet objektui priskirti kintamąją. Tai reikia 2 kart ant jo paspausti ir tada atsiranda va toks pradinis langas su šauktuku, klaustuku tai yra, ir tai yra, čia turim mes patys susigalvot savo kintamai. Taip, jeigu čia jungiklis, aš jį galiu pavadinti ar J, ar jung kažkaip, ar switches, kaip jums patogu, kad jūs patys atsimintumėt ir po to naudotumėt. Aš pavadinsiu pavyzdžiui jung. Ir ok. Ir tada programa meta va tokį priskirimo langą. Ir čia labai įdėmiai žiūrėkite. Jinai sako, ar apibrėžti kintamai jung. Taip, aš noriu apibrėžti pirmą kartą. Ok. Taip, tada išmeta va tokį langelį ir čia mes pasitikrinam. Žiūrėkite, visada turi būti diskretinis. Va čia, va, memory discrete. Tai pasižiūrite, reiškia kintamasis jung, memory discrete, ok, viskas gerai, close. Viskas priskirta, taip, šitam objektui priskirtas kintamasis, priskirtas vardas. Dabar, jeigu mes norim nuo jo kad kažkas veiktų, pavyzdžiui, lemputė įsijungtų, jinai irgi šviečia, nešviečia, on, off. Tai vėl mes nueisim į burtininko kepurę ir paimsime kažkokią tai lempą. Čia tokia vat švyturėlis toksai. Taip, ir atsimenam, kad šitas switchas jungiklis pavadintas jung. Tai tada mes ir lemputėj turim priskirti tą patį vardą. Spausiu 2 kart, va. Aš galiu arba kitą vardą priskirti lemputėj, arba tą patį. Jeigu pas mane yra tiesioginis ryšys, jungiklis įjungtas, lempa šviečia, išjungtas nešviečia. Aš noriu per vieną kintamai tą patį surišti, tai aš rašau čia į expression, jungiklio kintamai jung ir žiūriu lempos parametrus. Žiūrėkite, jeigu lempa išjungta, padarykime ją pilką, tarkim, jeigu jinai on, šviečia, tai žalia ir blink neįjungiam. Ok, viskas, dabar mes surišom tą objektą su tuo tiesiogiai. Ir aš galiu paleisti runtime, va čia kampe, viršutiniam dešiniajam. Tada programa meta pranešimą, kad licenzija, bla bla, mes ignoruojam, ignore. Mums praneša, kad galim dirbti 2 valandas. Kai laikas pasibaigs, tai mes uždarom InTouch programą, viską uždarom, tada paleidžiam iš naujo ir vėl galim dirbti. Ok. Žiūrėkite, pasileidžia ir vat yra mūsų jungiklis. Su tokiu garseliu mes galim įjungti lempą arba išjungti. Taip, tai yra tiesioginis ryšys kintamasis jung. Objektai surišti. Ok, development, grįžtam. Dabar analoginiai kintamieji. Tai vėl einam į kepurę. Ir pasirenkam jau tokį analoginį objektą. Tai yra sliders, šliaužikliai, uždavikliai. Ir va čia pas mus toksai uždaviklis. Taip.
mes vėl jam turim naują kažkokį kitą kintamąją sugalvot. Spaudžiu. Tag name. Tai yra vardas, pavadinsiu slider 1, tarkim, taip, dabar label, kas ant jo parašyta, nežinau, temperatūra kažkokia, taip, nu ir čia vat visokie parametrai. Minimumas, maksimumas, nuo kiek jis leis, tiks tai yra padalos, major division tai didesnės padalos, minor division mažesnės, jeigu reikia pakeisti. Ok, va, tada programa meta. Ar priskirti, define, apibrėžti naują kintamą S1. Taip, noriu apibrėžti. Ok. Dabar žiūrėkite, va šitam lange visada pasitikrinkite. Turi būti memory real tipas. Taip, kintamasis ir tipas memory real. Ok, uždarom, close. Dabar galim va šitą rankinėlę, kai paleisime, patraukti ir pakeisti kintamojo reikšmę. Nuo 0 mūsų atveju iki 100. Taip, dabar kažką reiktų, kad pasižiūrėt, kaip veikia. Tai įsiminkite, šitoj programoj galima išvesti kintamojo reikšmę. Tai pasirenkam tekstą ir parašom 3 groteles. Čia vietoj grotelių bus mūsų reikšmė, mum rodės. Dabar aš pažymėsiu, padidinsiu. Taip, ir galėsiu išvesti į ekraną, kad parodytų reikšmę kažkokio kintamo. Gali būti diskretinis, gali būti analoginis. Taip, šiuo atveju pas mus analoginis, tai yra realus skaičius. Tai dabar ką aš darau? Čia buvo S1, tai ir šičia, žiūrėkit, aš spaudžiu 2 kart ant grotelių, 2 kart su pelė. Ir va čia yra value display, logiška, tai yra parodyti reikšmę. Pas mus šiuo atveju yra analoginis kintamasis, tai mes padedam va čia varnelę ir spaudžiam analog. Dabar expression, ką parodyt? Tai mūsų atveju priskirtas S1 slideriui, parašom čia S1, ok, ir leidžiam runtime, paleidžiam programą. Taip, dabar jinai va čia rodo, kiek dabar va mūsų slideris. Jeigu mes judinsim, kintamasis keičiasi jo reikšmė ir keičiasi parodymai. Taip, mums rodo, kiek mes šiuo momentu pasirinkom. Tai va, tai yra čia 2 rūšių kintamieji. Ta patį galim padaryti savo jungikliui. Imam teksto įrankį, 3 groteles. Taip, dabar keičiam spalvą. Tiesiog padidinam, kad pasižiūrėt, taip. Ir dabar spaudžiu ant tų grotelių 2 kart su pelė ir vėl ieškom value display. Tas value display, bet šiuo atveju bus discrete, taip, nes čia diskretinis kintamasis. Ir čia buvo kintamasis, jeigu atsimenate, jung. Žiūrėkite, jeigu aš padarysiu klaidą ir netyčia čia parašysiu bla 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 kažkokį ir spausiu OK, tai man, žiūrėkit, meta ar apibrėžti naują, bet aš nenoriu jokio naujo kintamojo, aš noriu tą savo seną panaudoti. Tai reiškia, aš kažkur padariau klaidą, kažką ne tą parašiau, tai aš spaudžiu cancel. Tada žiūriu, o, ne tą parašiau. Ir tada rašau taisyklingai jung. Ok. Nu, čia jisai prašo, ką rodyti, jeigu on ar off. Tai gerai, jeigu on parašysim on, jeigu off parašysim off. Ok. Ok. Ir paleidžiam runtime. Žiūrim, va, žiūrėkite, jeigu išjungta rašo off, jeigu įjungta rašo on. Visai logiška, taip, tai mes galim užduoti tokiu būdu. Tai va, tai čia trumpai apie kintamuosius, čia visa teorija. Tom viskas ir baigėsi dėl kintamųjų.